Labadiena, mėly mano Patreon kanalo žiūrovai, išgydytas Vytautas Abraitis. Matėmės prieš savaitę, atrodo, kad labai seniai. Ir šiandien norėčiau pakalbėti apie žmonių kvailinimą svorio metimo kontekste. Aš labai gerai žinau, kad reikia vengti bet kokios kritikos ar ten konkurentų ypatingai. Aš kol mokiausi, dirbau kelis metus etinėje farmacinėje kompanijoje Sharing AG, kurią dabar yra perpirkęs berods Bayeris. Ir ten konkurentų nekritikavimas ėjo raudona linija visur, bet tiesiog, negaliu pakęsti tokio, jau įžūlaus kvailinimo. Ir norėčiau pakalbėti apie riebalų deginimą. Iš karto pasakau, nėra jokios geriamos medžiagos, kuri degintų riebalus. Nėra tokio cheminio elemento. Ir jeigu išgirstat, kad kažką tai išgersit ir jums degins riebalus, arba, kad ir valys kraujagyslės, dar vienas toksai punktelis, tai iškart galite išjungti, nes tai yra nesąmonės, tai yra ypatingai mėgėjiškai, ypatingai žemas lygis. Yra galbūt tokio netiesioginio veikimo, kas žmogų lieknina, kas gerina širdies kraujagyslių būklę, bet tai tikrai nėra kažkoks chemikalas, nes stebuklinga tabletė, kuri tą riebalą sudegintų. Ar išvalytų, kaip ten rašo, cholesterolio plokštelės, tai visiškai nesąmonė. Ir norėčiau pakalbėti apie preparatą, kuris yra labai plačiai išreklamuotas. Jūs man atsiuntėte, mėlėjai, jo pavadinimą ir jo aprašą ir ten pamačiau, kad 7,5 milijono peržiūrų. Reiškia, praktiškai visa Lietuva mačius ir ne po kartą, mūsų yra mažiau. Ir ten 10 tūkstančių yra pardavimai. Ir tas vaistas, aš kalbėsiu taip, kaip rašosi ir vertime. Tas fat burning, reiškia riebalų degintojas. Tai yra preparatas, kuris labai agresyviai reklamuojamas ir, mėly, iš karto ką pasakysiu, bet kokį preparatą pasiėmus į ranką, jūs pirmiausiai pasižiūrėkite jo sudėtį. Ir dabar aš jums paskaitysiu šitą fat burningo sudedamosios dalis. Jų yra keli variantai skirtingose šalyse, bet aš būtent iš to lietuviško puslapio, ten kuris skirtas liekninimui. Dėmesio. Kofeinas, taurinas, L-karnitinas, L-tartratas, žaliosios arbatos ekstraktas, guaranos ekstraktas, žaliosios kavos ekstraktas, kapsulė iš želatinos, natrio L-askorbatas, gliukuronolaktonas, cholino bitartratas, inozitolis, tirozinas, cinko gliukonatas, juodųjų pipirų ekstraktas, kalcio D pantotenatas, piridoksino hidrochloridas, cholekalciferolis, lipnumą reguliuojanti medžiaga, riebalų rūgščių magnio druskos. Tai čia net perskaityti nėra lengva tokius pavadinimus ir jų iš viso, jeigu skaičiavote, yra 18. Aš esu principinis kombinuotų preparatų priešininkas. Rimtoje medicinai beveik nėra kombinuotų preparatų. Kažkada buvo koks antibiotikas oletetrinas, kurį sudarė olendomicinas ir tetraciklinas, bet jis rinkoje neišsilaikė, jau jo nėra. Ir jeigu jums kažko tai reikia, tai galima tą preparatą panaudoti vieną, galima kitą pridėti, bet ne 18. Tai yra biologiškai aktyvios medžiagos. Jos nėra labai saugios. Jos, įsivaizduokit, jeigu geria moteris, kurie yra 70 kg ir vyras, kuris sveria 200 kg, kokią koncentraciją prasiskiedžia jų organizme. Ir jeigu netgi paklaustumėt geriausio lietuvių draugo ChatGPT, jis apie tą fat burningą atsiliepia labai labai kritiškai. Tai dėmesio tie vaistai, atsiprašau, komponentai. Kas tai yra? Didžioji dalis yra tiesiog stimuliatoriai arba simpatiko-tonikai. Tai yra ir kofeinas, ir žalioji arbata, ir taurinas. Jie trumpą laiką mums sukelia simpatinės sistemos tonusą. Tai yra dėmesio, tai yra gynybos, puolimo tonusą, kuris mus truputėlį energijos mums duoda. Ir ištyrus šitos medžiagos jos turi netiesioginį poveikį šiek tiek greitesniam svorio kritimui sportininkams. Kada prieš treniruotę viena grupė naudojo, kita nenaudojo, tiksliau naudojo placebo, tai tie, kurie naudojo, truputėlį daugiau to svorio numetė, vien dėl to, kad jie turėjo energijos antplūdį, jie padarė daugiau ten kažkokio tai pratimų. Iš tų visų medžiagų, ką aš perskaičiau, įrodytas ilgalaikis poveikis vienintelės medžiagos, tai yra žaliosios arbatos ekstraktas. Jisai susijęs su tokiu, nedideliu svorio kritimu. Ir
dabar pagalvokite, ar vien dėl žaliosios arbatos ekstrakto jums reikia naudoti dar 17 biologiškai aktyvių medžiagų. Vat pavyzdžiui, tokie kaip inozitolis, piridoksinas, cholekalciferolis yra B grupės vitaminai. B3, 8, 6 berods. Ir B grupės vitaminai bei penicilino grupės antibiotikai yra patys stipriausi alergenai. Alergija gali būti bet kam. Alergija gali būti netgi tavegilių ir dimedrolį vaistam, kurie yra prieš alergiją. Bet būtent B grupė ir penicilinas, jie yra labiausiai alergeniški. Tai ar jums reikia ieškoti nuotykių, naudojant 17 papildomų preparatų prie žaliosios arbatos? Plius, žalioji arbata nėra ištirta labai gerai ir užsimsiu reklamėlę, bet tai yra jūsų mylėjai, jūsų interesais. Vitanus ar korpusanum berberinas yra ištirtas žymiai geriau ir jo poveikis yra stipresnis, jis bent yra žinomas. Ir jeigu yra preparatas vienas, kam vartoti 18? Tai pagalvok, tą berberiną bent tu žinai, kas tai yra, kiek jo yra, kaip jį vartoti, kaip jis veikia. Kaip jis veikia, tai aš dabar į šitą klausimą jungtis nenoriu, jis veikia per glikemiją ir lipidogramą. Maždaug 1 mėnesį atgal atsivarykite atgal mano Patreoną ir ten aš apie poveikį viską paaiškinsiu. Plius yra YouTube laidelė, galite įsivesti Abraitis ir gydytoja Aurelija Proscevičienė. Mes ten beveik visą valandą kalbam būtent apie berberiną, svorio metimą, lipidogramas. Tikrai gera YouTube'inė laida, išsami pakankamai, reikia kantrybės ją išklausyti, bet ten ir yra visas mechanizmas. Ir ten parašyta, kiek to svorio maždaug vidutiniškai numetama. Ir ten plius jis geras tuo, kad mažėja liemens apimtis, būtent tas visceralinis riebalas krenta. Ir aišku, kas yra. Tai mylėjai. O tas fat burningas, tai jeigu jau nenorit ieškoti informacijos kiekvienam komponentui, jeigu nenorit ieškoti informacijos, kad ir visam kažkokios angliškos literatūros, paklauskit bent jau geriausio lietuvių draugo ChatGPT. Ten pakankamai sistematizuota. Aš nesu už dirbtinį intelektą, man jisai nervuoja, nes jisai žmogų labai bukina, labai, atima motivaciją kažko ieškoti. Bet bent jau žinokite, ką jūs valgot, mylėjai. Nes, tikrai tai nėra saugu. Dabar apskritai apie svorio metimą. Labai įdomu perskaičiau mokslinį straipsnį apie tai, po kelinto karto jau žmogus nustoja mesti svorį. Jeigu jūs iš tų tokių bunzulkų, kaip daugybė aš pažįstu, kurie vos ne visą gyvenimą kaip bando mesti svorį, tai jeigu įvyko 4 atkryčiai, 4 kartus jūs nutrūkot, vėl pradėjot valgyti viską iš eilės ir vėl svoris užaugo, toks pat arba dar didesnis, neapsimoka jau vėl savęs kankint. Aš kalbu apie bandymą savo valios pastangom, ne bariatrinė chirurgija, ne ten kažkoks labai agresyvus medikamentinis gydymas, kas irgi princip yra laikina. Tai tiesiog atsakykit savo klausimą, ar užtenka man valios numesti tam svorį ir išlaikyti tą svorį svarbiausia. Numest dar galima, dar žmonės kažkaip pasikankina ten tas 2 savaitės, eina prie ekstremalaus kalorijų deficito, kas irgi yra klaida, bet po to neatlaiko. Dėl to, kažkaip bandykit neapgaudinėdami savęs. Jau geriau būkit rimtas, linksmas dėdulė su pilvu, linksma moteriškė su tokiu užpakaliu, pagurkliu, bet laimingi, negu jau gyvenimui einant į pabaigą, kaip aš, jau saulėlydis, kaip sakyti, vyksta, atsisukė atgal ir tu visą gyvenimą buvai nelaimingas, nes metėjai svorį. Nesąmonė kažkokia ir jo nenumetėjai, svarbiausia. Tas metimas toks, staigus deficitas, jis kūnui yra didelė apkrova ir paskui vėl augimas, to nereikia, nes plius minus jau nusistovi ten ta homeostazė, mūsų pusiausvyra ir viskas. Taigi, myli, atsakykit savo pirmiausia tą klausimą. Ir valia yra svarbi ir dabar mano akyse aš nuolat matau, 2 mano jaunystės draugai, vienas turi valią, kitas neturi valios. Tas, kuris turi valią, dar persirgęs ir labai sunkia vėžio forma. Ir žmogus iš šono pažiūrėjęs kaip Ronaldo, ir greitas, ir
sportiškas ir funkcionuoja, dirba, dar reikėjo, ačiū Dievui, neprisikasė Klaipėdos prokuratūros ten tie silpnapročiai. Ir tas bevalis pagal jį, kuris jokių vėžių nesirgęs, atrodo, kad tuoj numirs. Va tikrai toks vaizdas, kad žmogus tuoj numirs. Ir jis visą gyvenimą meta svorį. Tai valia yra svarbu, bet neapgaudinėkit savęs, tikrai neverta. Arba ryškitės tada bariatrijai, ryškitės ten kažkokiam drastiškiam riebalų nusirbimam, tirpdymam, kas man atrodo reikia. Man tas atrodo svetima dėl to, kad aš didelio antsvorio niekada neturėjau, neturiu, aš jaučiu, kad aš jau truputėlį kiaulėju, tada aš pasitvarkau mitybą trumpam ir viskas. Ir viskas labai paprasta. Ir tu žmogus grįžti. Tai berods liemens apimtis 3,2 cm berberino sumažėja, svoris ten pusės metų tyrimas berods. Dabar bijau apgauti apie 6-7 kg. Tai čia nekeičiant gyvenimo būdo. Jeigu jūs pradėsit vartoti kažkokią tai stebuklingą piliulę ir staiga nustosit valgyti, tai jums padės ir zuikio kakutis. Nes svoris vis tiek kris. Aš kalbu apie tai, kas nekeičiant gyvenimo būdo. Tai vad, mėlyjei, nesileiskit kvailinami, naudokit tai, kas yra aišku, domėkitės, klauskit, tikrai pasistengsiu atsakyti, aš po Patreono vaizdais visą laiką atsakinėju jūsų klausimus, kiek pamatau. Jeigu nematau, užduokit dar kartą. Užduokit Facebook'e, kažkur kitur, YouTube'e, tikrai atsakysiu. Iki.